Sveiki jūsų ekranuose, Šiauliai ir Lietuvos futbolo A lyga. Šiandien čia rungtynės, kurios na, lygos galutinėje klasifikacijoje gali būti labai svarbios ir potencialiai galbūt sakome taip, gali būti, jog būtent šios rungtynės yra kova dėl paskutinio ketvirtojo kelialapio Lietuvai skirta Europoje. Dabar kampinis ir pirmasis iš tikrųjų pavojingas momentas prie Tauro vartų Vaidas Šilėnas atrodo, jis turėjo galimybę nuginkluoti varžovų vartus, tačiau Mindaugas Daunoravičius krapšto kamuolį nuo vartų linijos. Šiauliečiai aktyviai pradeda rungtynę, Šilėnas kelia kamuolį į baudos aikštelę ir dar kartą tenka padirbėti Šarūnui Kilijonui. Nemanau, kad idealus rezultatas, aišku, Tauragės komandai lygiosios. Tačiau jeigu pavyktų išvengti pralaimėjimo tauragiškiams, tai būtų rimtas žingsnis ketvirtosios vietos link. Na, Europa lietuviams. Ir 11 metrų baudinys. 11 metrų baudinys į Šiaulių vartus lieka griebtis už galvos. Edvinui Jasaičiui. Būtent jis stumtelėjo varžovą. Dar kartą epizodas. Čia Orestas Buitkus kelia kamuolį tolimojo virpsto link ir galbūt pralaimėjęs poziciją stumtelėjo. Mindaugą Daunoravičių į nugarą jaunas Šiaulių saugas. Gedgaudas, vienas įvartį šį sezoną. Jis prieš Sergejų Kosovą. Super išbandymas Šiaulių vartininkui, o Tauras turi 100% galimybę 26-ąją šių rungtynių minutę išsiveržti į priekį. Gedgaudo smūgis 1-0. 1-0 Tauro naudai. Ir Šiauliams tai keičia situaciją be abejo. Dabar reikia žaisti dar ryštingiau, galbūt ateina laikas jau ir dabar. Žaisti rizikingai, tai yra galvojant apie puolimą gynybos sąskaitą, nes na, jei kova vyksta dėl ketvirtosios vietos, 1-1, kažin ar tinka šiauliečiams. Kol kas po praleisto įvarčio Tauras ramiai gina savo pozicijas ir su didesnėmis problemomis vartininkui Šarūnui Kilijonui susidurti netenka. Mantas Kuklys gali smūgiuoti labai stipriai. Nieko keisto, kad būtent jis prie kamuolio dabar. Štai taip, pabando ir nuo skersinio viršaus kamuolys krieja už aikštės ribų. Nesmūgio jėga buvo pagrindinis akcentas, vidinė pėdos pusė į viršutinį vartų kampą. Kągi. O 45 žaidimo minučių Tauras priekyje žaisdamas išvykoje prieš Šiaulius. Įtraukia į šią ataką Orestą Buitkų. Labai stiprus smūgis į artimąjį kampą, tačiau be didesnių problemų reaguoja į šią ataką Sergejus Kosovas. Vėlius Lapeikis greunamas. Jo dvikova su Orestu Buitkumi čia. Kairiajame Šiaulių atakos krašte. Pavojinga situacija ir štai taip. Skrieja kamuolys greta vartų. Epizodas toks, kokių Šiauliams reikėtų kuo toliau, tuo daugiau. Dar kartą štai čia. Varovskis. Iniciatyva Šiauliai perima, o dabar buvo galimybė Viktoras Raiskovas. Galbūt smūgiavo, galbūt numetinėjo kamuolį galvą tolimoje virpsto link. Ten pritrūko pusės žingsnio Vaidui Viktoravičiui. Smūgis, be abejo, tai buvo smūgis. Pro
Pražanga nefiksuojama, 3 prieš 2 galimybė Šiauliams. Kozlovas ir reaguoja į šią ataką Kilijonas, tačiau tai dar ne pabaiga. Daunoravičius prieš Viktoravičių ir tik dabar. Tauro vartininkas ima kamuolį. Šiauliai perima iniciatyvą ir Šiauliai pradeda kurti progas. Simptomatika nelabai maloni Taurui. Galbūt negalėtume kol kas vartoti tos klišės, kad įvartis bręsta, tačiau tai, kad Šiauliai perima iniciatyvą ir kad Tauro gynyba trukinėja kuo toliau, tuo dažniau, tai yra faktas. Čia galbūt galima buvo rinktis ir kitą sprendimą. Ir ką? Stipros smūgis, tačiau viską puikiai matė, puikiai kontroliavo situaciją Sergejus Kosovas. Raskovas turi šansą, yra greunamas baudos aikštelėje. 11 metrų baudinys, štai taip. Kągi dėl šio epizodo tauragiškiai gali kaltinti tik patys save. Pagrindinė klaida buvo ne čia, tiesiog nepavyko, šiek tiek anksčiau, tiesiog pavyko išsivalyti kamuolio tada, kai jis atskrėjo orų už nugarų. Varžovams užlindo Raskovas ir jei neklystų nuo Dariaus Regelskio galvos, kamuolys atšoko po kojomis Šiaulių puolėjui. Geltona kortelė Mindaugui Daunoravičiui. Irgi viskas suprantama. Nutraukta labai pavojinga ataka ir taisyklės reikalauja tokioje situacijoje rodyti kortelę. O baudinį rengiasi smūgiuoti Mantas Kuklys. Galimybė įmušti 8-ąjį savo įvartį šiame čempionate. Šarūnas Kilijonas bandys gelbėti. Taurą labai. Subtilioje situacijoje 4 minutės pridedamos ir atremia kamuolį Kilijonas. Manau, kad tai gali būti lemiamas epizodas šiose rungtynėse. Manau, kad jis gali palaužti šiauliečius. Fortūna ir dar kartą nusišypsojo tauragiškė. Matome štai šį epizodą dar sykį. Taip. Norėjau sakyti, kad toj gali nuėdėti arbitro švilpukas, aidys dabar. Ir pergalę švenčia Tauras. Išvarkta pergalė, sunkia pergalė, sakyčiau taip, lengva. Na, tikrai, tauragiškiams nebuvo. Pavyko jiems įmušti pirmajame kėlinyje, o po pertrauko Šiauliai savo progą nepasinaudojo. Dar kartą tas 11 metrų baudinys, kurį 26 minutėje įmušė Andrius Gedgaudas. Ko gero, pamatysime ir tą epizodą, kai Šarūnas Kilijonas rungtynių pabaigoje atremė Manto Kuklio. 11 metrų baudinį, 1-0. Tauras tvirtina savo pozicijas ketvirtoje Lietuvos A lygos čempionato vietoje. O apie šias rungtynes tiek, aš komentatorius Nerijus Kesminas su jumis atsisveikinu iki